Labai norėčiau, kad Lietuva pamirštų, kas yra globos namai. Labai norėčiau, kad kiekvienas vaikas turėtų jį mylinti artimą. Ne tik brolį ar sesę, bet tėvą ir mamą. Todėl linkiu visiems, kad mūsų maža Lietuva būtų kaip graži maža šeima, kurioje kiekvienas rastumėm savo brangų ir mylimą žmogų. Kad Lietuva liktų kaip didžiulė graži šeima, iš kurios niekas niekada nenorėtų išvažiuoti. Kad čia jaustume, kad čia, tik tai čia, rasime žmonės, kurie mus myli nepriklausomai nuo aplinkybių, nuo bėdų, nuo pinigų. Kad tik meilė artimo supratimas ir artimo petys. Tai tie ir tos vertybės, dėl kurių reikia likti Lietuvoje, dėl kurių reikia gyventi Lietuvoje. Linkiu visiems sėkmės uteniškiai.